Labas, dar prisijungė mano vieną video. Dabar varysiu iki parduotuvės, noriu nunešti depozitą priduoti, nes jau nežinau, 100 metų nenešim ir panašiai, tai jau norisi jo atsikratyti ir nekaupti jau antiek daug. Dar sumaniau daryti tinginį, tai reikia sausainių ir kondensuoto pieno būtinai nusipirkti. Ir sakau, pradėsiu gal būtent dabar ir filmuotą naują video. Tai žodžiu, dabar lekiam iki Lidlo, lietutis kaip visada arba ant klaustuko lyja ar nelyja, arba lyja, bet tokia mūsų nuostabi šita vasara yra, būtinai reikia pasimti skėtį dėl viso ko, nors parduotuvė yra labai netoli, bet reikia apsidrausti, nes odrūg užeis lietus, nesinori faktas sušlapti. Apsirengiau kaip ir priklauso labai rudeniškai. Dabar svarbiausias dalykas, neužmiršk, kad esu su mikrofonu ir kad striukė neužeitų ant jo, nes bus tada labai nemalonus čiržgesys ir greičiausiai reikėtų jau tada tą vietą net iškirpti ir nedėti video, nes man tai būna, kad aš pamirštu, kad aš turiu tą mikrofoną ir kažkaip, kai prie to pakelį prisiliečia, būna tada labai nemalonas garsas ausims, nes kažkaip nežinau, ar aš prie jo dar nepriprantu, ar kas čia yra, ar tiesiog taip man visada ir pasimiršta, bet reikia stengtis, kad neužeitų, nes be striukės tai tikrai nepatartina man. Reikia dabar pasimti depozitą ir lėkti. Reikia dabar svarbiausia atrasti, kur tas depozitas yra, nes sakau, mes 100 metų jo nenešėm, nes kažkaip atrodo vis, kitą kartą ir faktas mes jo tiek daug neprikaupėm, nes nelabai mes, ne kasdien perkam ten ar mineralinį ten energetinį limonadą ar panašiai, tai nėra, kad taip jau dideliais kiekis mes jo turim ir kaupėsi, bet vis tiek jau labai, kadangi senai nešim, tai jau reikia susitvarkyti. Na va, radau tik tiek depozito, dabar reikia tikėtis, kad tiesiog nebus didelė eilė arba jie veiks, nes būna dažnai, kad jie tiesiog neveikia ir yra tekę grįžti su tais maišais atgal. Grįžau jau iš Lidlo, nusipirkau, ko man reikia, šokolado pasiėmiau, kondensuoto pieno, sausainių ir dar keletą prekių. Ir pavyko priduoti depozitą. Už depozitą gavau 4,20 € liktais. Tai dar pasiėmiau papildomai keletą prekių, kad išnaudoti tą depozitą, nes kaina buvo per maža, jeigu tik tais tinginiui. Labai gerai, nes nebuvo visiškai žmonių. Ir tik tais paskui jau, nežinau kaip jūs, bet aš visada tokią įtampą juntu, jeigu už manęs laukia žmonės ir atrodo, man norisi kuo skubiau viską tada daryti, kad kitiem nereikėtų tiek daug laukti, o aš su tais 3 maišais stoviu ir atrodo dar nesiseka, tai aną ten atmeta ten iš naujo ir reikia dėti tą depozitą ar panašiai, bet visada taip ir būna, kai skubi ir nori kuo greičiau, tai atrodo kaip tik būna, kad dar labiau nesiseka. Tai kaip ir minėjau, nusipirkau ir dar keletą prekių, pasiėmiau dar tortilijos, nes mes tortiliją visada suvalgomis, ją daug kur panaudojam, nes sakau, jeigu šaldytuve yra kažkokių daržovių, mėsytės ar sūrio ir panašiai, tai gali viską į tortiliją dėti, apkepti ir visada gaunasi žiauriai skaniai. 2 sausainių, kondensuotas pienas, šokoladas, nes kažkaip šįkart pagalvojau, kad tinginį noriu šiek tiek kitokį daryti. Ir vienintelė sveika prekė, tai tiesiog 2 bananai, o dabar vos nenugriuvo tie bananai, o dabar nieko nelaukiam ir lekiam laužyti sausainių. Pasiimu savo patį mėgstamiausią indą, arba kitaip sakant bliūdą ir lėkiu laužyti. Šiaip pastebėjau, kad Gaidelės sausainiai pakeitė ir įpakavimą, nes buvo, man atrodo, kitoks ir šiaip nebe pirmą kartą jie keičia. Iš tikrųjų nežinau, kiek čia manęs girdėsis ir kiek triukšmo bus, tai gal kol laužysiu labai daug nekalbėsiu, nes bus taip. Ir šiaip nežinau kaip jūs, bet aš asmeniškai kažką gaminu, aš nesu ta moteris, kuri labai tvarkingai gamina ir kur ten neprisitrupina visur ir neprisimurzina, kaip sakant. Man visur viskas laksto visada ir po kiekvieno nors ir mini maisto gaminimo ar ten deserto kokio, man reikia prisitvarkyti visą virtuvę. Faktas, aš čia biškį nudedu, bet tikrai aš nesu ta, kuri labai jau tvarkingai gaminanti, kur niekur nieks neišgriūna. Ir ypač jeigu keptuvį kokį troškinį ar panašiai gaminu, tai aš maišydama
būna, jau džiaugiuosi, kad aš niekur nepridrapščiau ir kad pačiai nereikės paskui valyti visko, bet būna jau grinai, kai prieš pat išjungiant viryklę, būna tas, kad plumpt ir jau žinai, kad reiks valyti. Na va, susitrupinau savo sausainukus, man patinka, kai tie gabaliukai būna šiek tiek didesni ir šiaip mums abiems tiek man, tiek Arminui iš tikrųjų patinka, kai tų sausainių nebūna tarp tinginio labai daug. Aš niekada daugiau 2 pakelių sausainių tarp tos vienos, vadinkim tai, porcijos nededu. Šiaip būdavo, kad ir pusantro dedu, bet paskui tas pusė sausainių pakelis mėtosi, nežinau, mėnesiais ir vis tiek paskui tenka jį išmesti, kadangi nesinori maisto mėtyti be reikalo, tai tiesiog tada pradėjau daryti su pilnais 2 sausainiais. Pilnais 2 sausainiais. Jo, tikrai gausis iš 2 sausainių tinginys, be žodžių, iš 2 pakelių. Na, o dabar reikia nusiplauti rankas. Rankutės nuplautos, nusivalom ir reikia tirpintis sviestą. Dabar pamačiau, kad šitas sviestas yra 205 gramų, o šiaip tas standartinis, kai būna 108, tai man reikia jo jau atsipjauti, negali dėti jų visą pakelį, nes, blembačkai, manau, būtų jau per daug. Pjaunam viską iš akies, nereikia čia jau baisiai taip matuot. Aš atsimenu, įkrito tarp sausainių. Dar tokio bajerio nėra buvę, bet taip jau ir yra, kai nori 10 darbų daryti per kartą, tai gaunasi kaip gaunasi. Ir šiaip aš jau matau, kad kai prijungiau filmuoti ir kai aš esu virtuviai, tai šiaip kai esu virtuviai dažniausiai viskas, kaip ir minėjau, nusitaško, o kai dabar pajungtas filmavimas, tai aš jau dabar matau, kiek čia visko reiks tvarkyti ir išjunkim tą sviestą iš sausainių. Jau galima valgyti praktiškai tinginys. Šiaip aš dažniausiai tinginį darau su rududu, nes taip yra mums skaniausia, bet reikia, kad neatsibostų. Šiandien, kad nesiseka viskas, tai nesiseka. Realiai tik biškai pradariau ir jau... O man čia žiūrėkit dar neatsidarys. Realiai, gal man tiek darbų per kartą nereikėtų daryti. Na, jeigu šiandien virtuvės nepadėksiu, tai bus viskas gerai. Šiaip iš Lidlo man šita kakava kažkaip patiko, pirmą kartą aš ją pirkau, bet kai kepiau pyragą su ją, kakavinį su šokoladu, tai man labai patiko, nes kažkada bandžiau, tai kažkaip tas pyrago skonis buvo toks nelabai. Nežinau kaip jūs, bet aš ir kakavą ir panašiai, aš viską dedu visada iš akies ir tikrai dažnai gaunasi, kad kartais geriau, kartais ne taip gerai, bet kažkaip ten matuoti ir panašiai man nelabai atrodo. Bent jau man pati smagiausia dalis, tai jau grinai tą masę pilt sausainius, nes jau atrodo ir darbas baigtas, nors faktas, čia realiai su tuo tinginiu, tai sakau, aš jau nekartą esu minėjus, kad tai yra mūsų vienas mėgstamiausių desertų naminių ir realiai užtrunka tikrai labai nedaug. Labai atsiprašau, jeigu čia girdėsis kažkokie garsai, nes maišau ir plepu prie to paties, nes neplepėt man sunkiai gaunasi. Tai čia irgi toks mano vienas bruožas, kad jeigu aš pradedu šnekėti, tai aš šneku neužsičiaupdama ir gali tą patį per tą patį kartuoti, bet ką padarysi. Šiaip dabar galvoju trumpam, ar lydyti šokoladą ir įpilt grinai į masę, ar tiesiog supjaustyti ir kaip tokį papuošimą ant viršaus padaryti. Nežinau, kaip čia padarius. Bet žiūriu, kad ta masė ir taip, jinai to skistumo, tirštumo atrodo grinai per viduriuką, tai gal reikia man tiesiog susipjaustyti tą šokoladą ir ant viršaus. Šiaip man apskritai dažnai būna, kad aš noriu, nežinau ar kokį, ir tą normalų receptą nufilmuoti ir parodyti, bet sakau, tikrai, čia reikia kokius 3 kartus daugiau skirti laiko, nei šiaip pasigaminant tą desertą. Faktas, kai dabar kamerą taip pasistatai, tai čia nesigauna ilgiau, nes tiesiog taip pastatyta, bet kitą receptą tai vis tiek nefilmuosi taip, tai norėtus ir normaliau parodyti. Gal ir esu, man atrodo, kažką ruočius, kažkada cinamoninės bandeles kepiau, bet čia gal, kai tik pradėjau tą savo YouTube karjerą, jeigu galima tai pasakyti, tai dažniau rodydavau, o dabar kažkaip aptingau, klausykit. Baigiau pjaustyt, tai dabar reikia dėti tinginuką į kepimo popierių. Atsiplėšim kepimo popieriaus, reikės eiti ant kito man stalo, nes čia nebus vietos. Ten tolumoje jau mano
kakaliukas padarytas. Šiaip jūs galite galvoti, kad aš biškai trenkta, bet kai aš atsipalaiduoju, tai aš tikrai nesąmonę šneku, bet teks priprast, manau. Ir jo labai gerai gamint palaidais plaukais, bet kai gamini savo, tai ten vienas kitas plaukelis gal ir nieko. Šiaip nebūna, taip nesijaudinkit. Nežinau, kur nutrūko, nes irgi bus dar viena pamoka, kad žodžiu filmavau labai ilgai vienu tokiu kaip ir prisėdimu ir panašiai, tai 22 minutės gavosi ir man tiesiog perkaito GoPro kamerą ir išsijungė ir aš tokį stresą didelį patyriau, nes aš galvoju, eina nafik, jeigu neįsisaugojo mano video, tai galvoju, aš tikrai nusišausiu. Tai patyriau tokį mini infarktą ir širdis tikrai plakė daug greičiau, bet ačiū Dievui įsisaugojo viskas ir yra viskas gerai, bet irgi bus pamoka, kad neįrašinėti labai ilgai, nes ta kamera jinai perkaista ir jinai automatiškai tada išsijungia man, o dabar aš nežinau, kur nutrūko ir panašiai ir kiek aš dar laiko kalbėjau, kai jinai jau buvo išsijungusi, bet žodžiu pasidariau aš tą tinginį, tai dabar sunkiausias momentas, kad kol jisai atvės ir paskui sustings, tai tas laukimas sunkus, nes visada norisi paragauti prie kavytės ar arbatytės. Tai irgi dabar labai daug neplepėsiu, kad šiek tiek dar kamera pailsėtų, nes ir po to 20 minučių laikiau ją išjungtą, kad šiek tiek atvėstų, nes jinai tiesiog degė man jau. Kol nepamiršau, tai sakau, reikia gėlytę vandenį pasikeisti, nes man būna pasimiršta ir būtinai reikia nukarpyti kotus, kad man jos taip greitai nenuvystų. Bet ir šiaip nesuprasi, kad kartais tas gėlės būna, kad savaitę gerą išlaiko, kartais būna, kad kitą dieną jos pradeda vyst ir panašiai. Tai ir dabar žiūriu, aš gavau jas vakar, bet dvi yra labai dar gražios ir panašiai, bet jau viena tokia nusytę pakabinusi, tai reikia man jas susitvarkyti ir ieškau, su kuo man čia pritrumpinti, kad atšviežint jas. Ruošiuosi dabar išeiti, atėjau prasitiesinti šiek tiek plaukų ir tuo pačiu kažką paplepėti su jumis. Šiaip plaukus tiesinu labai jau senai, nes kažkaip aš jau esu ne kartą minėjus, kad aš juos tiesinu retokai, nes man tų plaukų gaila, bet kartais norisi prasitiesinti, o šiandien būtent yra saulėta diena, iššils iki 23 laipsnių, tai kai vasara mūsų tokia, tai jau čia tikrai labai, netgi galiu įvardinti, karšta bus. Faktas, aš juokauju, bet vis tiek geriau nei kad lyja ar plus kokį 16, tai už tai ir norėjusi gal šiek tiek susitvarkyti savo išvaizdą, nes aš šiaip dažniausiai vaikštau bele kaip, nes, man dažniausiai nelabai ir rūpi, man svarbiausia patogumas, tai aš tos plaukus tiesiog susisuku kažkaip nesąmoningai ir man gerai būna, bet kartais, sakau, norisi šiek tiek atrodyti normaliau, kai eini žmonės. Šiek tiek nusideginau, reikia vandens biškį užsileisti šalto. Na, bet nieko, gal bus gerai. Šiaip man ypatingai retai būna tas, kad aš kažkur prisiliečiu, bet kadangi noriu filmuoti video ir aš kitur neturiu kažkaip patogiai pasidėti, kad ir kameros būtų kur padėti, tinkamo ten aukščio ir panašiai, tai yra tik šita vieta ir esu nepratusi čia tiesintis plaukų. Tai greičiausiai taip už tai ir gavosi, nes aš čia, grinai, kad vaniuoju plaukus tiesinu, tai jaučiu ir tiesinu tik tada, kai būtent filmuoju YouTube video. Na tai čia kokie 3-4 kartai gal tik tais yra buvę. Iš tikrųjų, nuo šono, man atrodo, net nesimato, kad aš juos ar prieš, ar po tiesinimo, nes faktas, mano plaukai nėra tokie, kad jie būtų labai jau išsipūtę kažkokie, ar garbanoti, ar panašiai, bet čia tikriausiai dėl pačios tokios ramybės ir atrodo jautiesi tada geriau. Ir kol esu vonioje, noriu labai parodyti keletą produktų, kuriuos aš pradėjau, kaip ir galima sakyti, bandyti ir dar testuoju, bet šiaip noriu parodyti būtent šitą veido tonerį. Aš jį naudojau dar tik tais keletą kartų,
Bet šiaip visai gal tai patiko, nors dar negaliu įvardinti, kad geras, nesakau, kai 2 kartus tik tais naudojau ir nesinori sakyti, kad jisai geras, bet mano veido oda yra jautri ir man labai dažnai nuo įvairiausių produktų išmėto spuogais. Dabar aš irgi turiu keletą spuogų, tai nežinau, ar man čia nuo to, ar todėl, nes man artėja moteriškos dienos, tai kažkaip ir dabar susipainiojau, tai nežinau, jeigu daugiau nebers, tai tikriausiai šitas produktas man tinka. Tai čia yra, kaip ir minėjau, veido toneris su agurkais, tai man agurko kvapas labai patinka ir jį panaudojus, man labai tas būtent kvapas patinka, tai nežinau, panaudosiu daugiau ir kažkuriam video pasakysiu, ar jisai jau toks geras, ar vis dėlto išbėri ir nerekomenduočiau jautriai odai. Taip pat dar išbandinėjau tokį arbūzų kvapo veido serumą. Tai man labai patiko būtent įpakavimas, toks rožinis, mergaitiškas ir arbūzinio niekada nebuvau naudojus. Faktas, jo ten sudėtis gal nėra pati geriausia, jisai šiaip yra drėkinamasis. Ar drėkina, nepasakyčiau, bet man po jo toks, nežinau, net skaistesnis veidas atrodo, tai aš šitą būtent naudoju jau gal kokius 5-7 kartus, nežinau, bet daugiau nei tą prieš tai. Man nuo šito tikrai neberia ir man jisai kaip ir patinka, nes padaro tokią skaistesnė, lygesnė atrodo oda, bet jo minusas yra, kad išsitepus yra labai lipnus veidas ir kol jisai susigeria, jisai šiaip sunkiai geriasi ir prireikia tikrai ne 2 minučių, kad viskas grinai susigertų ir nebebūtų to lipnumo, tai man dėl šito produkto nepatinka lipnumas, bet šiaip irgi kvapas arbūzinis toks visai nieko, tai man įdomu išbandyti kažką naujo ir sakau, mano veido oda jautri, tai nuo šito manęs neberia. Taip pat dar vienas produktčiukas, toks lūpų balzamas, aš jį pirkau atostogų metu iš Sephoros, irgi čia yra drėkinamasis, kadangi šiaip man atrodo esu minėjus, kad mano lūpas labai skeldi ir man jų niekaip nepavyksta prisidrėkinti, nors faktas gal reikėtų naudoti ne 2 kartus per dieną tą lūpų balzamą, bet dažniau, bet aš pamirštu, tai va dabar kol nepamiršau ir pasitepsiu greitai. Šiaip kas man su juo patinka, kad labai malonus toks pojūtis, kai juo pasitepi. Nepasakyčiau, kad jis jau labai kažkoks įspūdingas ir geras ir atlieka geresnę funkciją nei kiti, bet tikrai nėra tas ir kur visiškai nedrėkina. Tai toks, sakyčiau, per viduriuką. Šiaip, kadangi patinka kvapas ir tas pojūtis, pirkčiau dar kartą iš būtent šitą. Čia dabar gavosi toks ir plaukų tiesinimas, ir produktų rekomendacijos, ar šiaip pasidalinimai. Tai dar kartą parodysiu šitą skystą keratiną. Aš jį rodžiau ne vieną kartą, bet man jis ant tiek patinka, tai jeigu yra naujų žiūrovų ir panašiai, tai norisi man gerais produktais pasidalinti. Šitą užsisakinėjau iš Vitrina Pro internetinės parduotuvės. Jo kaina būna labai gera, nes būna dažnai visokie 50% nuolaidos kodai ir su nuolaida gaunasi 3-7, kažkas tokio iki 4 eurų ir jo ganėtinai ilgai užtenka. Dabar irgi apsirengiau tiesiog paprastą maikutę ir nežinau kiek čia matosi va tokias rudas kelnes laisvas, nes orai kaip ir šilti, bet kaip ir vėjukas yra ir negali eiti, nežinau, su sijonu trumpu ar panašiai ir su maikutė tokia, nes bus per šalta. Varysim trumpam iki miesto, jaučiu sėdėsiu kamerą, gal kažką pafilmuosiu, nors nepažadu, nes norisi kažkaip pasivaikščioti gal su savo mintim ir panašiai, tai žodžiu, žiūrėsiu kaip čia bus, bet kamerą galvoju pasiimti. Einant pamatėm va tokius gultus, tai sakau, reikia prisėst, nes šiek tiek pavargom, bet reikia prieš tai patikrinti, ar švarus, tai kaip ir švarus. Šiaip labai faina, kai va tokie visur būna padaryti, tai čia pirmą kartą iš tikrųjų matau, kad Ąžuolyno parke šitokie gultai padaryti, o šiaip pavargom, nes ką tik užlipom į parodos kalną, tai kai saulytė kepina, tai ir tas nuovargis padidėja, o šiaip dar nelabai ir prasėjom, bet buvom atsigert kavos, ėmiau šiaip
Antrą kartą ėmiau kažkur kavą su pienu, visi tie kapučinai ir latai kažkaip atsibodo, nes namuose man asmeniškai geriasi skaniau būtent po šios kavos. Tai pasiėmiau tiesiog kavą su pienu ir iš tikrųjų labai skaniai susigėrė, dar suvalgiam po bandelę ir dabar sakom, reikia tas kalorijas išvaikščiot, bet šiek tiek prisėdau, tiksliau gal kaip ir atsigaliau čia ant šito gulto, nes šiek tiek pafilmuosiu ir tada jau eisim pratęsti to pasivaikščiojimo. Nu čia labai tikrai gražiai atrodo, tiesiog gali taip čilint ir mėgautis tuo pačiu ir gamtoj, bet kaip ir mieste, tai labai faina. Ten žolė tiesiog pjauna, tai tas garsas gal nelabai geras bus, bet tikrai labai faina taip gamtoj pabūt. Grįžau į namus maždaug prieš kokias jau 3 geras valandas, pavalgiau ir ant tiek pavalgius ir atsigėrus šiltos arbatytės, ant tiek užėjo miegas, kad ėjau pamiegoti pietų ir, iš veidelio matosi, kad šiek tiek ir akių tušas nubėgęs ir panašiai, bet užmigau tiesiog nenusivalius, nors nebuvo to makiažo labai daug, bet vis tiek dabar tiesiog norisi greičiau nueiti viską išsivalyti ir panašiai, kad neapkrautos odos, nes miegoti su bent ir minimaliu makiažu yra labai ir odai negerai ir šiaip nepatogu, bet sakau kažkaip labai man išskirtinais atvejais taip gaunasi, bet kartais gaunasi. Dabar dar po to miego jaučiuosi šiek tiek kaip ir išėjus iš savęs, tokia dar kaip ir nori miego, bet kaip ir užtenka, nes jeigu per daug persimiegosi, tai bus jau negerai ir paskui tai ką naktį veiksi, jeigu labai jau daug primiegosi, bet šiaip neilgai miegau valandą laiko. Gal ir normaliai kaip pietų miegas, bet dabar tokia išsitaškius jaučiuosi visa, bet visada man tai būna, kad po pietų miego atrodo reikia bent kokį 15 minučių grįžti į tą save ir panašiai, bet šiaip labai tikrai gerai pailsėjau ir dabar jau yra, reikia pasižiūrėti geriau, 16:33, tai jau vakaras, tai čia jau toks pavakarinis miegas gal man gavosi, bet nieko. Reikia tikėtis, kad vakare užmigsiu. Tai čia šitą video ir pabaigsiu. Tai tradiciškai turiu labai didelį ir nuoširdų ačiū, kad žiūrit mane, palaikot, pasubscribinat, palaikinat ir pakomentuojat. Ir nežinau, susitiksim kažkur po 10 dienų. Ačiū ir iki greito.